Alio. Labas. Labas vakaras. Rūtelė, ar čia tu? Taip, be abejo, čia aš. Ta pati graži brunetė, kuri visada taip šypsosi ir akis žiūri visada taip gundančiai. Žiūrint, ką žiūri, žinai. Na, bent jau kažkada į mane taip pažiūrėjai. Ai, tave kažkada taip pažiūrėjau. Bent man taip... Gundantis esi, taip. Man bent tai pasirodė. Na, čia, nežinau, galima ginčytis, galima ir ne. Rūtelė, tau Marius skambina. O koks Marius? Marius, draugiškas, vyriškas, visada mėgstantis paflirtuoti ir ypač su gražiom merginom, o jau, žinau, gerą mėnesį net galvoju apie tave. Oho. Keista iš tiesų, keista jo. Taip, labai netgi keista, nes aš iš tikrųjų nepamenu tokio atveju, kad į kažkokį Marių būčiau taip žiūrėjęs. Aš nežinau, ar tu tada žinojai mano vardą, aš tą pat tik prisipažinau, bet jeigu aš su tą patį Rūtą kalbu, kuri, nežinau, tokia meniška, kiek žinau, tu dabar bijau sumeluoti, iš Skuodo ar iš... Koks dar miestas? Man atrodo, kad tu iš Skuodo esi, bent jau taip sakė. Ir mes Klaipėdoje kažkada tikrai buvom pasimatę. Pasimatėme? Taip. Klaipėdoje? Ne, pasimatėme mes nebuvom, bet tiesiog buvom pasimatę. Pasimatę. Ta prasme, susitiko žvilgsniai mūsų. Žvilgsniai susitiko? Jo, tokie, žinai, nekalti, bet tokie daug ką žadantis, bent jau. Oho, tai kurie čia vietoj buvo ir kada? Aš dabar bijau sumeluoti, nes nesu klaipėdietis. Man atrodo, centre ten Herkaus Manto gatvė yra tokia? Taip, yra tokia, bet... Aš dabar bijau sumeluoti kurioje vietoje, bet va, tavo veidas, tavo šypsena ir tavo akis, tai tikrai įstrigo man ir sakau, visą mėnesį, kažkas darosi, bent jau drugeliai tikrai skraidžia pro pilvą. Man atrodo, tu labai gražiai iš tikrųjų moki kalbėti. Na, Dievas davė tokią... Kaip per daug gražiai, žinai, aišku, čia visoms būtų malonu taip klausytis, bet prieš mėnesį aš Klaipėdoje vienas dalykas net nebuvau. Nesakau, kad prieš mėnesį, aš sakau mėnesį apie tave galvoju. Ai, mėnesį apie mane galvoju. Taip, Ir iš kur tu žinai apie mane kažką? Mano vienas geras draugas, dabar jo vardas yra Justas, yra klaipėdietis ir jisai sakė, kad kažkada su tavim kažkokį bendrą ar projektą ar kažkas. Tu Klaipėdoj mokaisi, ar ne? Ne, aš Klaipėdoj nesimokau. Nesimokai, man tada jis melavo. Melavo tam. Nesvarbu, aš tiesiog, reiškia, apie tą patį žmogų kalbam ir man davė tavo telefono numerį ir aš sakau, man reikia būtinai tau paskambinti ir prisistatyti. Galbūt kitą kartą, kai pažvelgsi, bus kitoks žvilgsnis ir kitokios pasiekmės. Pasiekmės? Taip. Nieko nebūna be pasiekmių, bet toks dalykas, kad aš ir Justo jokio, šiaip tai nežinau, iš Klaipėdos. Nežinau. Supranti, gal bus taip, kad ryte reikės tau daryti kavos? Justai. Ne Justai, man. Ryte aš ir darau kavą, žinau, dažnai. O kam? Sau. Sau, ar ne? Jo, nes dabar... tokia situacija, kad viską darau tik tai savo. Matai, tai tu neturi antros pusės. Ir ne tik antros pusės, daug ko iš tikrųjų šiuo metu neturiu. Matai kaip. Rūtelė, ar norėtum turėti bent jau antrą pusę? Visi žmonės to nori, žinai, bet aš negaliu tau atsakyti, kokios aš tos pusės antros norėčiau. Aš nežinau, man reikia pasipasakoti, kaip aš atrodau. Ne, žinai, man išvaizda nedaro to lemiamo, žinai. Man labai patinka Picasso, mėgstu žiūrėti meniškus filmus. Oho, man labai patinka... Meniški filmai tau kokie? Man labai patinka teatras. Čia bandai man įsiteikti, ar kaip? Ne, aš tiesiog bandau pasakyti tai, kas mano širdžiai patinka ir aš manau, kad mūsų poliai sutaptų. O tai kaip tu gali pasakyti apie tokį dalyką, kad čia viskas sutaptų tik tai iš to, kad tu esi gal mane matęs, nes, žinai, iki šiol aš dar nelabai viskom tikiu, nes visko šiais laikais būna ir žmonių fantazija yra labai laki. O kaip tau mano fantazija? FM.
Labukas, dar trukdo radijos studijos ZPFM, radistai Jonas ir Rolandas. Jonukas čia su tavim dabar gražiai flirtavo. Taip, Rūtelė, atsiprašau, žinok, mes norėjom tiesiog tave, taip kaip sakant, prieš mėgelį pakutenti, nes tau linkėjimų siunčia Rokas. Aš nežinau, čia tavo vaikinas, draugas. Aš jau žinau, kas jisai toks. Aš irgi. Kai pagalvojau apie jį, žinokit, kai jau paskambinot man ir buvo įtarimas, kad čia jūs, bet geras, aš seniai laukiu iš tikrųjų jūsų skambučio, tik nežinau, kas man jį iškvies. Matai, kai tai sulaukiai. Pagaliau, kaip sakant. Pagaliau, ar ne? Pagaliau, ačiū. Tai gero tavo vakaro, Rūtelė, sėkmės Ir mūsų. saldžių sapnų. Taip. Taip, jums labai ačiū, gero vakaro. Tai nėra už ką. Ate. Iki. Iki.